Sveiki! Šiandien pasigilinsime į vieną tikrai nepaprastą meilės ir atsidavimo istoriją, kuri yra viso švento mėnesio pagrindas. Na ir pradėkime nuo klausimo, kuris atrodo neturi atsakymo. Kaip surišti tai, kas neturi ribų? Būtent šis paradoksas ir yra senovinės istorijos, kurią tuoj aptarsime, šerdis. Būtent ši istorija yra vieno švenčiausių laikotarpių vaišnavų tradicijoje, kuri yra viena iš pagrindinių hinduizmo atšakų – pamatas. Tai Damodaros mėnuo. Visas šis mėnuo skirtas ypatingai Viešpaties Krišnos formai. Tam mažam berniukui, kurį pasirodo surišo ne virvė, o motinos meilė. Ir tai yra kur kas daugiau nei tik pasakomas. Tai pamoka aktuali kiekvienam. Viskas prasideda, kaip dažnai nutinka, nuo mažos išdaigos. Na, tokios vaikiškos, bet reikšmingos išdaigos. Pažiūrėkime, kaip ten viskas buvo. Vieną dieną mažasis Krišna, norėdamas mamos dėmesio, tiesiog ėmė ir sudaužė sviesto puodus. Žinot, sukelia tokį truputį vaikiško chaoso, kaip kartais daro vaikai, trokštantis artumo. Bet tuo viskas nesibaigė. Visų grobių jis dar ir su beždžionėmis pasidalino. Jo mama Jašoda, tai pamačiusi, aišku, suprato, kad reikia sūnų švelniai, bet tvirtai pamokyti. Taigi ji paėmė virvę, kad pririštų jį prie piestos, bet čia svarbu suprasti, tai nebuvo bausmė. Tai buvo tiesiog meilės pilnas bandymas parodyti, kad veiksmai turi pasekmes. Ir tada prasideda keisti, nepaaiškinami dalykai. Pasirodo, kad ir kaip Jašoda stengėsi, virvė tiesiog niekaip nepasiekdavo aplink jo pilvuką. Kiekvieną kartą pritrūkdavo vos poros pirštų pločio. Ji bėgo, nešė daugiau virvių, jungė jas vieną su kita, bet nieko. Rezultatas tas pats. Virvė vis tiek per trumpa. Ir šis momentas mums sako, kad čia vyksta kažkas daugiau, nei mato akis. Gerai, tai kas čia dėdasi, kokia paslaptis slypi toje nuolat per trumpoje virvėje? Pasirodo, ta virvė simbolizuoja kai ką labai svarbaus, ji parodo, kad tėviškumo, tiesiog neįmanoma suvaldyti, surišti materialia jėga ar vien pastangomis. Kad ir kiek virvių jį būtų atnešusi, tai tiesiog buvo netinkamas įrankis. Ir tik tada, kai Jašoda, jau visiškai pavargusi nuo bergždžių bandymų, tiesiog pasidavė, kai jos širdį užliejo tyra, švelni meilė ir tas jausmas tebūnie. Staiga, įvyko stebuklas. Virvės užteko. Būtent tada Krišna leidosi surišamas. Būtent dėl šio įvykio Krišna ir gavo vardą Damodara. Tai du sanskrito žodžiai. Dama reiškia virvę, o Udhara – pilvą. Iš esmės, visas pasakymas telpa viename žodžyje. Taigi, tiesiogiai verčiant tai tas, kurio pilvas surištas virvė. Bet esmė aišku, kur kas gilesnė. Jį surišo nemateriali virvė, o kur kas stipresnė – tyros meilės virvė. Ir ši istorija nėra tik senas pasakojimas, ji gyvuoja ir šiandien, ypač per tą ypatingą Damodaros mėnesį. Pažiūrėkime, kaip ji yra pagerbiama. Sakoma, kad šiuo laikotarpiu bet koks atsidavimo veiksmas, net ir pats mažiausias, dvasiškai atsiskaito šimtus, o gal net tūkstančius kartų stipriau. Tai tarsi dvasinių nuopelnų didinimo metas. Kiekvieno šio mėnesio vakarą ši istorija atgyja per dvi pagrindinės praktikas. Pirma, giedamos 8 specialios eilės, vadinamos Damodara štakam, kurios šlovina šį pasakojimą. Antra, viešpačiui Damodarai aukojama maža gylempelė, vadinama dypa. Tas paprastas gillampučias aukojimas yra be galo simboliškas. Liepsna reiškia meilės ir atsidavimo ugnį širdyje. Pati šviesa simbolizuoja dvasinį prašvitimą, kuris išsklaido tamsą. Ir galiausiai, pats veiksmas yra visiško pasidavimo atsidavimo ženklas. Tai gerai, kokiagi pagrindinė viso šito pamoka, kurią galime pritaikyti ir savo? Visa istorija tarsi nubrėžia liniją. Ji parodo, kad dievištumo nepasieksi jėga, giliomis žiniomis ar pareiga. Bet jį galima surišti per tyrą meilę, per atsidavimą mažuose dalykuose, per džiaugsmą. Galiausiai, Damodaros istorija mums palieka vieną galingą mintį. Dievą galima surišti tik meilę, o mūsų širdis ir yra toji virvė. Ir tai priverčia susimastyti, kokiomis virvėmis mes patys bandome surišti tai, kas mums svarbiausia – jėgos ar meilė.